Labas rytas. Malonu ir vėl su jumis susitikti, mėly žiūrovai. Tikiuosi, kad darbinga studijų savaitė neišvargino ir jūs pradedate studentiškiausią šeštadienio rytą draugės su laida Universitetai LT. Šiandien išvysite. Praėjusioje laidoje matėte Klaipėdos universiteto archeologų darbus Klaipėdos pilevietėje. Šiandien išsamiau papasakosime apie tai, kas buvo rasta kasinėjant. Gilinsimės į daugelio pirmakursių atvykusių iš kitų miestų pagrindines adaptacijos problemas. Su Klaipėdos universiteto burlaivio Brabander kapitonu Valdemaru Visbaru kalbėsimės apie vasarą įvykdytus projektus, ateities planus ir jaunimo ugdymą jūroje. Kaip ir žadėjome, išvysite Nacionalinio mokslo festivalio Erdvėlaivis Žemė renginius vykusių Šiauliuose ir Klaipėdoje. Na o dabar akademinės naujienos. Studentai norintys gauti socialinę stipendiją šių metų rudens semestrui iki spalio 10 dienos turi prisijungti prie stipendijų ir finansinės paramos studentams informacinės sistemos, esančios valstybinio studijų fondo internetinėme tinklalapyje adresu www.vsf.lt ir elektroniniu būdu užpildyti nustatytos formos paraišką. Šiuo metu socialinės stipendijos dydis 390 litų. Lietuvos studentų sąjunga pranešė, kad šią savaitę Lietuvos Respublikos Seime turėjo būti svarstytas darbo kodekso pakeitimas, leisiantis dirbti skirtingą valandų skaičių per dieną. Studentų nuomonė apie šį darbo kodekso pakeitimą ir dirbančių studentų gyvenimo ypatumus bei problemas išsamiau sužinosite jau kitoje Universitetai LT laidoje. Nuo pat atsikūrimo Vytauto didžiojo universitetas plėtojo glaudžius ryšius su Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių bendruomenėmis. Šis ilgalaikis bendradarbiavimas pagaliau davė vaisių. Vytauto didžiojo universitetas rugsėjo 27 dieną pirmasis iš Lietuvos aukštųjų mokyklų atidarys savo atstovybę Šiaurės Amerikoje Vašingtone. Praėjusį šeštadienį vyko Lietuvos aukštųjų mokyklų irklavimo čempionatas, kurį organizavo Lietuvos studentų sporto asociacija kartu su Lietuvos irklavimo federacija. Bendroje įskaitoje pirmoji vieta atiteko Vilniaus, antroji Klaipėdos, o trečioji Kauno technologijos universiteto komandoms. Klaipėdos universiteto archeologai uoliai kasinėja Klaipėdos pilevietės teritoriją. Per visą tyrinėjimų laiką iškasta įvairių radinių. Šiandien išvysite, ką mokslininkai aptiko Mėmelburgo pilies griuvėsiuose. Klaipėdos universiteto archeologų iškasamos senovinės vertybės jau daugelį metų padeda atskleisti vyravusią senosios Klaipėdos krašto kultūrinę bei istorinę savastį. Šiais metais Klaipėdos universiteto archeologams Uostamiesčio pilevietėje pavyko rasti 13-19 amžių siekiančių vertybių. Pasak Klaipėdos universiteto archeologo Edvino Ubio, daugiausia aptinkamų kultūrinių vertybių 15-17 amžiaus. Pilies nykimą atspindi 19-20 amžiaus radiniai. Jie byloja tiek apie vietinę būtį, tiek apie Klaipėdos pilies gyventojų kontaktus su kitomis valstybėmis. Randama keramika, kuri yra importuota iš Vokietijos gilumų, iš Reino regiono, taip pat yra randama monetų, kurios yra taipogi iš Vokiečių ordino gilumos ginklai byloja apie čia vykusius konfliktus, karus, o vietinės gamybos įvairiais daiktai tai liūdė apie būti tiek vietinės gamybos išsivystymą. Klaipėdos universiteto archeologai tiek pilevietėje, tiek senamestyje kasinėjimų metu rasta senovinės vertybės perduoda mažosios Lietuvos istorijos muziejui. Šio muziejos direktorius daktaro Jono Genio teigimu, tarp dabartinių eksponatų dominuoja būtinė ir architektūrinė keramika, indai bei kokliai. Išskirtiniai radiniai sudaro tik nedidelę dalį senovinių vertybių. Iki šiol unikaliausio eksponatu išliko buvusio Klaipėdos universiteto rektoriaus profesoriaus habilituoto daktaro Vlado Žulkaus atrastas auksinis renesanso laikų žiedas. Jo egzemplioriai iš viso žinomi šiuo metu vadovaujantis literatūra tik tai trijose vietose. Vienas yra saugomas Čekijoje, vienas yra saugomas Kopenhagoje, Danijoje ir vienas yra Klaipėdoje. Tai yra kas? Tai yra šitas žiedas jau suformuoja tyrimų problematiką. Ką
Vadinasi, jis yra kažkur pagamintas, matyt, mes spėjame Vokietijos auksakalių, ar ne? Jis kažkokiu būdu, prekybos būdu ar dovanos keliu atsidūrė Klaipėdoje. Vadinasi, iš to paties juvelyro panašų žiedai arba analogiški žiedai pateko ir į kitas vietas. Reiškia, tai yra šitas žiedas jau tampa kaip tam tikrų Klaipėdos dalyvavimo, klaipėdiečių dalyvavimo prekybiniuose mainuose šaltinį. Klaipėdos universiteto archeologai yra sukaupę ir nemažą žiedų kolekciją. Ji Mažosios Lietuvos istorijos muziejui buvo perduota Klaipėdos universiteto humanitarinių mokslų fakulteto docento daktaro Gintauto Zabielos. Ir tai yra iš tikrųjų labai, labai unikalūs dalykai. Jie nėra dar eksponuojami, bet tai yra iš tikrųjų retenybė visos Lietuvos mastu. Daktaras Jonas Ginys pabrėžia, kad visi archeologiniai radiniai reikšmingi ne tik moksliniams tyrinėjimams, bet yra ir vienas iš šaltinių, padedančių atkurti įvairių epochų būtį, išsiaiškinti 13-19 amžiuje vyravusius prekybinius ryšius su kitomis valstybėmis, miestiečio estetiką bei kitas tendencijas. Daugelis pirmakursų ir jų tėvų nerimauja dėl išvykimo studijuoti į kitus miestus. Į klausimus, su kokiomis problemomis susiduria ką tik įstojusieji ir kaip su jomis susidoroti, pabandė atsakyti mūsų reporterė Ieva. Šiemet beveik 30 tūkstančių jaunuolių papildė akademinės bendruomenės gretas ir tapo aukštųjų mokyklų pirmakursiais. Studijos ne tik savarankiško gyvenimo pradžia, bet ir tam tikras iššūkis, kurį visi priima skirtingai. Tačiau šiandien reportaže domėsimės, su kokiomis problemomis susiduria pirmakursiai ir kaip jie šias problemas sprendžia. Kalbinti pirmakursiai dažniausiai susiduria su transporto tvarkaraščiu ir vienišumo svetimame mieste problemomis. Kai kurie pripažįsta, kad kol kas akademinė grupė dar nėra susipažinusi, sunku atrasti bendrą kalbą. Kol kas dar nespėjau gal labai įsijausti tą visą studentišką gyvenimą, nes kaip grupė esam labai sibarstę ganėtinai ir dar nelabai bendraujam, nelabai esam susipažinę su grupė, todėl sunku taip bendrai kažką daryti. Nes labai nedrąsus ir žmonės, sako mūsų grupiai, nes nežinau. Ir be to aš dar gyvenu bute, o ne bendrabutėje, tai irgi gal jaučiasi dėl to tokia kažkai atskirtis šiek tiek. Man buvo gan sunku prie autobusų grafikus įpriprasti, nes aš nepratęs važinėti su autobusais. O taip, tai ne, viskas gan lengva. Tas iš tikrųjų visą laiką peškojom, 12 metų vaikščiojom ir dabar staiga su autobusais per visą miestą pravažiuotų. Taip, tai dar smagiau. Autobusą gali važiuoti, susitinkę, o labas, panašiai. Pirmam dienom nežinai, kur eiti, pirmas dienas nežinai, kuris tas tavo fakultetas. Ir aš dar paskutinę dieną tik sužinojau tvarkaraštį, tai nežinau, kur eiti, tai susiskambinu tada su draugė ir šiaip netai patėjau. Sunkiausiai buvo rasti Donelaičio aikštę, bet per vieną vakarą paklaidžius atradom ją ir nebuvo daugiau jokių problemų. Tikriausiai sunkiausia buvo su autobusais, kol susigaudai, koks autobusas, kur važiuoja, iš tikrųjų, sunku, kai gyvenai mažo miestelį ir ten nebuvo jokių autobusų apskritai važinėjančių tarp miestinių ir miestinių, tai šiek tiek sudėtinga buvo. Pasak psichologės, psichoterapeutės Dianos Butienės, pirmakursių jaučiamas svetimumas ir nejaukumas pirmaisiais mėnesiais yra labai natūralus, todėl nerimauti neverta. Psichoterapeutės teigimu pirmakursiui padėti prisitaikyti gali tik laikas ir draugai. Adaptacija yra šiaip skiriama iki 3 mėnesių ir šitų 3 mėnesių laikotarpį yra visiškai natūralu jaustis pasimetusių, nežinančių, nesuprantančių, tokių bejėgiškų galbūt, ilgėtis artimųjų. Tai visiškai natūralūs jausmai ir jie 3 mėnesių laikotarpį paprastai praeina. Jeigu jie tęsis ilgiau, tada jau galbūt verta rūpintis, kad kažkas netaip, kad galbūt reikalinga pagalba. Lietuvos aukštosiose mokyklose yra vykdomos tam tikros pirmakursio adaptacijos programos. Jas kiekvienas universitetas vykdo individualiai. Klaipėdos universiteto studentų sąjungos prezidentės Aurimo Švedaitės teigimu, ne visiems universitetams šios programos yra būtinos. Kiekvienas universitetas turi savo tam tikras programas nusimatę. Tai sakykime, tos tokios programos adaptacinės tai būna dažniausiai tiesiog trumpai supažindinama, kur kreiptis, jeigu reikia kažkokios pagalbos, pavyzdžiui, jeigu kažkas neaišku, kur kreiptis, tarkime, kaip vyksta paskaitos, elementariai tiesiog atsakoma į visus pirmakursių klausimus, kurie jiems kyla tuo metu. Anot Klaipėdos universiteto studentų sąjungos prezidentės, dažniausiai pirmakursiams prisitaikyti akademinėje bendruomenėje padeda grupės kuratoriai arba seniūnai.
sakykime, pas mus tokios programos vieningos universitete nėra, bet kiekvienas fakultetas, kiekviena fakultetinė studentų atstovybė, na, taiko vis skirtingus metodus. Vieni, sakykime, turi kažkokius kuratorius, konkrečius priskirtus grupei. Viena, du žmonės, vyresnių kursų studentai. Kiti, sakykime, tarkime, tai daro per seniūnus. Išsirinkusi nauja pirmakursių grupė seniūną, tarkime, pirmiausia suteikia jam visą informaciją ir tada grupės nariai žino, kad gali pas seniūną klausti visko. Psichologė Diana Butienė teigia, kad mėginimas pasiruošti visiems gyvenimo atvejams yra bergšės ir beveik neįmanomas. Pirmakursių tėvai taip pat turėtų suprasti, kad jų atžala pradėjo iš dalies savarankišką gyvenimo periodą, kuriame pradedama mokytis iš savo klaidų, tad noras vaiką apsaugoti turėtų būti sveikai apskaičiuotas. Noras viską kontroliuoti ir kažkaip susorganizuoti gyvenimą taip, kad būtų viskas iš anksto žinoma ir žinoti, kas tau nutiks. Nerealu, man atrodo. Aš galvoju, kad yra žymiai svarbiau, jeigu žmogus mokosi gyvenime toleruoti neapibrieštumą. Tada jam yra daug lengviau prisitaikyti prie naujų aplinkybių, naujų sąlygų. Bet jeigu jis yra linkęs susikurti tokias sąlygas, kurios jam būtų jau iš anksto žinomos, tai tas sukelia labai didžiulį įtampą. Rugsėjas tik pirmasis studijų mėnuo, todėl pirmakursiams, kurie svetimame mieste dar jaučiasi nesavi, linkime nenukabinti nosies. Ir galime užtikrinti, kad visi naujos aplinkos keliami sunkumai laikini, o posakyje geriausi draugai lieka iš studijų laikų yra tiesos. Vakarų ekspresas. Vienintelis tikrai klaipėdietiškas. Klaipėdos universiteto burlaivis Brabander jau žinomas ne tik studentams, bet ir moksleiviams visoje Lietuvoje. Šis vardas taip pat garsinamas ir užsienyje. Tačiau šiandien išgirsite ne tik apie Brabander keliones. Klaipėdos universiteto mokomasis burlaivis Brabander ne kartą buvo minimas universitetai LT laidose. Tačiau turbūt pirmą kartą su šio laivo kapitonu Valdemaru Visbaru susitikome pakalbėti būtent apie jaunimą, su kuriuo dirbti ne visuomet būna lengva. Papasakokit, kur šią vasarą lankėsi burlaivis Brabander drauge su savo įgula. Šią vasarą buvo labai intensyvūs plaukimai ir jeigu taip žiūrėti, mes iš tikrųjų atidirbom 4 mėnesius beveik be jokių pertraukų. Ir iš tikrųjų aplankėm gal ne tiek daug naujų uostų, bet nuplaukta labai daug jūrmilių. Ne turbūt kaip ne vienais metais, šiais metais labai daug subūrėmis. Svarbiausias mūsų metų projektas buvo, tai vadinamas MAS projektas, tai yra jaunimo europinis projektas, kuris sieja lenkus, švedus, danus ir lietuvius. Ir mes buvom vienas iš pagrindinių laivų, tik sakant, pats pagrindinis laivas, flagmanas, kitaip sakant, šito projekto šiemet, nes esame ir pats didžiausias ir daugiausia turbūt atlikome darbo. Tai vat vien tame projekte plaukė 40 lietuvių per 4 plaukimus ir tiek pat maždaug švedų, lenkų ir danų. Nu, apie 80 žmonių rodžių sudalyvavo tame projekte. Tai yra iš tikrųjų, yra didelis mūsų laimėjimas ir didelis pasiekimas, nes šiaip ar taip mes iki šiol tokio masto, tokių stambių plaukimų nebuvom iki šiol atlikę, tai būdavo arba dalyvavimas kokiuose nors varžybose, tačiau projekto, kuris turi labai tikslinę specialią paskirtį būtent jaunimui diegti jūrinės kultūros dvasę, supažindinti su gyvenimu jūroje ir galų galę supažindinti su kitų šalių gyvenimu per būtent iš jūros pusės. Prie Klaipėdos universiteto burlaivio kapitono minėto projekto MAST, jūrinis švietimas ir mokymasis plaukioti jauniems žmonėms, buvo prisidėta šių metų pradžioje. Jame dalyvavo 4 Lietuvos mokyklų mokiniai. Didesnis dėmesys buvo skiriamas jaunimui iš šeimų susiduriančių su įvairiomis socialinėmis problemomis. Na, pats plaukėjimas burlaivio vasarą projekto metu truko apie 1,5 mėnesio. Buvo labai įdomu stebėti tuos vaikus jūroje, iš tikrųjų jie atsiskleidė, kaip aš ir kiekvieną kartą sakau, kad jūra labai greitai atskleidžia žmogų, tai tas labai greit pasimatė, mes pamatėme tikrai tikrą visos Lietuvos atspindį tuose 30 jaunuolių iš įvairiaus amžiaus, nuo 8 klasės iki 12 klasės, iki gimnazistų ir džiugu pastebėti tai, kad iš tikrųjų
galim drąsiai pasakyti, kad Lietuva, kai čia kartais kas nors verkšlena, tai neturi ateities. Tai iš tikrųjų, jeigu tokie yra vaikai pas mus ir tokie išsilavinę gimnazistai, tai mes turim ateitį ir nėra dėl ko dėjoti ir dūsoti. Valdemaras Vizbaras džiaugiasi, kad plaukėjimo sezonas šiais metais vyko be didesnių nesklandumų ir taip pat minėjo, jog burlaivis darosi vis matomesnis ir reikalingesnis. Šiais metais laive pabuvojo beveik 360 žmonių. Dėl tokio didelio susidomėjimo kapitonas dar nesibaigus 2012 metų plaukėjimo sezonui yra priverstas itin kruopščiai planuoti kitų metų išvykas. Galbūt svarbiausias dalykas tai, kad vėl eilinį kartą sezonas pasibaigė sėkmingai, laimingai, nebuvo jokių įvykių, dėl kurių reikėtų kažkaip tai susirūpinti, pavyzdžiui, dėl komandos darbo ar dar dėl kažko. Iš tikrųjų viskas ėjo puikiai. Žmonės mūsų įgulos, turiu galvoj, profesionalus yra labai patyrę jau šitam burlavį. Visgi tik tai 5 metai nebesikeičia mūsų įgula, nei vienas žmogus. Todėl visi jau įgyja pakankamai daug geros patirties. Svarbiausia, kad tos patirties jau yra ir darbui su tais vaikais, nes negalėčiau pasakyti, kad visą laiką būna labai lengva. Tai būna labai įvairiai kaip gyvenime. O šiaip tai džiugu tai, kad tas laivas turbūt bene pirmas sezonas, kada iš tikrųjų yra reikalingas daugam, netgi jau nebepasidalinama dėl to laivo. Ir nebepasidalinama dėl to, kad paprasčiausiai visi galvoja, kad tas laivas yra, jisai laisvas, neužimtas, tai bet kada paėmė, su paplaukiai tenai, kažkokie ten veiklai atlikai. Iš tikrųjų, mes esam labai rimtai susiplanavę savo laiką, tai jeigu šiemet, iš tikrųjų, kaip sakau, ne visai įdomu gyvent darosi, nes metus į priekį, žinai, netgi kurią valandą ką veiksit. Brabander kapitono teigimu visgi svarbiausia tai, kad net ir skiriant didelį dėmesį moksleivio užimtumui, neprarandamas ryšys su studentais, kurie taip pat prisideda prie moksleivių ugdymo. Tas laivas yra nebe tik Klaipėdos universiteto studentų, reiškia, susidomėjimo kaip tokie šaltinis, o iš tikrųjų yra visa Lietuva žino. Visos Lietuvos studentai žino, kad yra toks Brabanderis, kad jame vyksta tokie tai dalykai, nes, pavyzdžiui, to pačio europiniam projektui mums reikalingi jauni žmonės instruktoriai, tai tie instruktoriai yra surinkti iš tikrųjų iš visokiausių, turbūt beveik visų universitetų, galima sakyti, kokie tik yra Lietuvoje. Pastebėta, kad bereikalo niurzgame dėl jaunimo savo šalyje. Pasirodo, bendrų tarptautinių projektų metu išaiškėja ir kaimyninių šalių problemų. Nes, pavyzdžiui, sakykime taip, mes labai akivaizdžiai pamatėm, o dabar bendradarbiaudami su švedais, danais, lenkais, reiškia, iš tikrųjų mažiausiai vargo surinkti norinčius plaukti turime mes ir lenkai. O daugiausia turi danai. Kodėl? O vat todėl. Kad todėl, kad matyti, jau yra visko šiek tiek persistosinta ir nusibodė. Ir galbūt yra, čia vėl, gal aš nepataikysiu į taktą, bet pasakydamas tuo, kad, turbūt labai blogai, kad daug jaunų žmonių naina į tokią aplinką, kur tik virtualu viskas. Iš tikrųjų, tai ten daug problemų ir mes labai gerai matom, bet mes visada įpratę matyti tik savo problemas ir visą laiką niurzgėti, kaip pas mus blogai arba ten tas ir anas negerai. Tai iš tikrųjų labai akivaizdžiai va šituose va mūsų bendruose projektuose išlenda ir anų šalių problemos ir labai rimtos. Ir tos, kurios greičiausia ir pas mus atsiras, jeigu nedarysime nieko. Tai iš tikrųjų va, mums reikia judėti tą laivą kažkaip reklamuoti ir kažkaip tai tą jaunimą traukti prie to laivo. Tai čia visiškai ne dėl to, kad reikia būtinai ten diegti jūrinę kultūrą. Tiesiog viskai parodyti iki tokio gyvenimo, nes iš tikrųjų mes matom, kaip sunkiai sekasi surinkti tą jaunimą į laivus, va, pasakau, danam ir švedam. Kalbant apie potyrius, kurių gauna jaunuoliai atvykę į burlaivį Brabander, kapitonas Maras Vizbaras minėjo kitokios dvasios buvimą ir komandos vieningumo svarbą. Individualizmui laive ne vieta. Labai vieną pavyzdį paprastą pateiksiu, kuris turbūt atspindi, reiškia, visą kitą jau galima paskui sugalvoti prie to. Tai va, ką tik tai dabar skaičiau vienam rajoniniam laikraštukė, kaip tik tai interviu iš mūsų tų gimnazistų, kurie plaukė su mumis, tai vienas pasakė, reiškia, kad tai nuostabi gyvenimo mokykla ir dabar jau tikrai negaliu pakęsti, kad bent vienas trupinys po pietų lieka ant stalo.
Nors ir nelengvas pedagoginis darbas yra dirbamas Klaipėdos universiteto mokomajame burlaivyje Brabander, Valdemaras Vizbaras sunkumu to nevadina. Sunkiausia būna nebent tuomet, kai susiduriama su jaunimu, kuriam niekas neįdomu. Tačiau tokių kol kas pasitaiko ne tiek jau daug, o kai kurie gimnazistai savo klausimais priverčia pasitempti patį kapitoną. Anot jo kartais tenka ir seniai užmirštas knygas atsiversti, kad paklaustas tiksliai galėtų atsakyti. Na, o kalbant apie tai, kas laukia Klaipėdos universiteto mokomojo burlaivio Brabander ateityje, derėtų paminėti, kad po 6 metų eksploatacijos laivas pavasarį keliaus į doką, kur bus atliekama techninė apžiūra siekiant išlaikyti puikią laivo būklę ir sėkmingai pradėti naują plaukiojimo sezoną. Pralėkė 9-asis mokslo festivalis Erdvėlaivis Žemė. Apie renginius vykusius Klaipėdoje ir Šiauliuose pamatysite reportaže. Lietuvoje vyko 9-asis nacionalinis mokslo festivalis Erdvėlaivis Žemė. Šiemet organizatoriai dalyvius kvietė apsilankyti daugiau nei 150 nemokamų renginių 5 didžiausiose šalies miestuose. Festivalyje buvo aptartos svarbiausios pasaulio technologijų ir mokslo tendencijos bei naujausi Lietuvos mokslininkų darbai. Šiauliuose šiemet festivalio dalyviams buvo pasiūlyta pamatyti, kaip atrodo augalas be grimo, kaip robotams kuriama rega ir netgi išmokti naudoti žiedadulkių dienoraščių. Klaipėdos universitete vykusioje paskaitoje šiukšlės jūrinėje aplinkoje Baltijos pajūrio aplinkos tyrimų ir planavimo instituto jaunesnysis mokslo darbuotojas Arūnas Balčiūnas atkreipė dėmesį į tai, kad žemyninės arba jūrinės kilmės atliekos sukelia rimtų ekologinių, ekonominių ir socialinių padarinių. Pasirodo, net 50% šiukšlių Lietuvos paplūdimiuose yra plastikas. Pasak doktoranto, didžiausia šiukšlių žala fizinė. Įvairūs gyvūnai gali praryti smulkias detales ir taip žūti, o išsiskiriantis cheminiai priedai užteršti mūsų dirvožemį bei vandenį. Reikia nešiukšlinti, o jau kaip atsiradus problemai, tai jau tada reikia su ja kovoti. Tai jeigu mes neturėsime problemas, mes nešiukšlinsime, tai bus puikiausias būdas su ja kovoti. Atsiradus problemai, tai tada jau manau, kad visų pirma reikia jas puikiai išrušiuoti ir iš jų dar panaudoti tai, ką mes galime kaip antrinę žaliavą. Nors mokslas dažnai siejamas tik su teorija, festivalyje Erdvėlaivis Žemė netrūko ir praktinių užsiėmimų. Klaipėdos universiteto Baltijos pajūrio aplinkos tyrimų ir planavimo instituto mokslo darbuotoja daktarė Loreta Kelpšaitė savo pranešime, kodėl aliejus neskęsta jūroje, moksleivius supažindino su pagrindinėmis vandens fizikinėmis savybėmis ir jų įtaka vandens tankiui. Anot daktarės Loretos Kelpšaitės, pažinti savo artimą kaimyną jūrą būtina ne tik klaipėdiečiams, bet ir visiems lietuviams. Sužadinti moksleivių žingeidumą galima tik tai jiems davus pačiupinėti mokslą. Tai yra, ir galų gale, visos teorijos kažkada turi būti patvirtintos arba paneigtos eksperimentais. Tai bandymai, mano galva, yra vienas svarbiausių mokslo vedančių varikliukų. Nacionalinis mokslo festivalis Erdvėlaivis Žemė skatino jaunimo domėjimąsi mokslu, profesionaliai aiškina visuomenėje apie svarbiausias mokslo ir technologijų plėtros tendencijas bei jų padarinius. Lietuvos mokslininkų darbai bei inovacijos pritaikomos medicinoje, žemės ūkyje, karyboje, teisėkūroje, pramogų pasaulyje, pramonėje bei architektūroje. Šiandien jau viskas. Nepamirškite įsijungti laidą Universitetai LT kitą šeštadienį 9:30. Čia jūsų lauks dar daugiau studentiškų aktualijų ir žinoma aš, Karolina. Ačiū žiūrėjusiems, iki pasimatymo.